ta Lietuva yra namai. Mama, tėtė, sesė, draugai. Apginčiau savo šalį, viską daryčiau, ko reikėtų. Man Lietuva labai, labai tokia miela. Tėvynė, gimtasis kraštas, šeima ir viskas, kas supa mane. Tėvynė, kurioje gimė užaugo. Jis man graži, draugiška, didelė, ryški. Joje labai linksma. Mano namai, žolynai ir vėjas, čia aš gimiau. Man namai visada yra labai šilta, labai graži, labai... Dabar nėra saulėta, bet visada ją labai įsivaizduoju gražią ir šiltą. Pat paklausus, kas yra Lietuva, tai iškart pagalvoju apie tą pušį, upę, ežerą. Tą gamtos tokį vaizdą galbūt daugiau man. Lietuva yra mano gimtinė mylima. Lietuva yra maža, bet ji man didelė. Dėl Lietuvos būčiau pasiryžęs čia likti ir manau net ir aukotis. Aš ją ginčiau, kad ji visada būtų laisva, kad ją visi gerbtų ir labai ją mylėtų. Lietuva, būk laisva ir garbinga, didinga. Gyvenkim ir dirbkim Lietuvoje ir neškim gerovę Lietuvai. Palinkėčiau Lietuvai būti laisvai. Taikos, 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 ramybės ir duonos. Tai išlikti tokiai, kokia yra ir dar geresnei. Ir kad mūsų vaikai šioje Lietuvos, mūsų Lietuvoje gyventų laimingi. Aš noriu, kad pievose žydėtų gėlės ir kad vaikai žaistų kiemuose. Lietuva, drąsos augti ir polėkio kurti. Kad čia krikštautų vaikai, skambėtų jaunų žmonių juokas, kurtųsi šeimos ir oriai jaustųsi seniorai. Kad kiekvienam čia būtų gera gyventi.